Gavom starvietui stabdžių greidą, ko jam labai reikėjo. Tai čia, žodžiu, yra šitie suportai nuo turbininio starleto. Japonijos rinkai skirto, glanza vadinamu. Taigi šitie suportai yra šiek tiek didesni, cilindriukai yra šiek tiek irgi didesni, taip sakant, stabdymo jėga didesnė. Ir kadangi jie yra didesni, nu, iš esmės ne tai, kad suportai, bet cilindriukas svarbiausia yra didesnis, stabdymo jėga yra stipresnė, taip sakant, kai mes su koja spaudžiam. Ir kitas dalykas, jie stovi labiau išnešti į, nu, ta prasme, nuo centro, tai reiškia, kad didesni diskai. Nėra iš čia grandiozinis, realiai tikrai reikėtų didesnių, jeigu norint ten kažkurį trasą lėkti, ten, kad ir tam pačiam Nemuno žiede ten prasukt ratą. Nes realiai šitas vadų greitis, tai be turbinos, tai jau būtų kaip ir pats tas, manau. Bet kadangi dabar su turbina, tai čia dabar tik tai, kad neužsimušti realiai. Tai užmetė jums suportą pažiūrėti, ar tinka prisukimas. Viskas tinka prisukt idealiai, puikiai tiesiog. Tai žodžiu, reikia dabar tik tai diskų, nes žodžiu, nu, kaip ir matėsi pagal tą tarpą, kai apkabą pakeičiau, kad tarpas žymiai didesnis, taip sakant, gali būti didesnis diskas. Tiksliau sakant, šitiem suportom reikia didesnių diskų. Tai žodžiu, užsisakysim ir manau, kad lygiai taip pat supjaustysim, nes man visai patiko šitas reikalas, efektas ir kaip čia viskas pasiteisino. Na, o palyginimui šita pusė, vat, čia taip sakant, 19 galvutė kalama netelpa į šitą tarpelį. O jeigu einam į kitą pusę, kur yra senas suportas, tai čia jinai laisvai telpa ir dar tarpelis normalus toksai likęs. Kad tikrai normaliai dydis skiriasi. Nu, tiksliau, ne tiek, kad dydis, kiek kad išnešimas į lauką, ir tas yra svarbiausia, nes į lauką išsineša, tada gali didesnis diskas tilpt. Ir taip sakant, didesnis plotas disko, jisai, kuo dar pats diskas labiau į lauką išsinešęs, tuo jisai stabdymo jėga turi didesnė ir kuo šiaip pats diskas didesnis, daugiau metalų, taip sakant, tai didesnis, nu, žodžiu, temperatūra, kol jisai perkaista, jis gali atlaikyti didesnės apkrovas, žodžiu. Nu, esmė, jo. Taigi senos suporto cilindriukas 48 mm, o mūsų naujojo turbininio glanzos 51. Tai reiškia jo didesnis, taip sakant, didžiausias koks jau starletui. Apkaba, kuo skiriasi, tai va galim puikiai matyti. Esminis dalykas, kad išnešta suportas į lauką. Tai šitas varžtas, kaip matom, eina praktiškai, nu, šitas pimpukas uždengia skylę varžto, o čia gaunasi, kad šitas pimpukas praeina, nu, taip sakant, yra tarpas žymiai didesnis. Padangėlės priekyje, ai, nors dar gal ir atlaikys kitus metus, nors. Nu, neaišku. Čia jau srodžiu, biškį šiek tiek matę smurto, bet dar gyvens. Yra čia to protektoriaus. Susigundėm paimt starletui donorą. Varikliukas 4EFE. Realiai tas pats variklis, tik tai, kad čia iš Korolos yra ir šitas
kaip ir originaliai išėję su šiam 5 gal kilovatais, šiek tiek daugiau, šiek tiek upgraidintas minimaliai, wasted spark, taip sakant, dvi bobinos stovi, tiksliau uždegimo ritis. Ir yra alkūninio veleno padėties daviklis, nes pas mane tai buvo anvelinėlio, taip sakant, ten du davikliai, žodžiu, ten tam visam reikale. O čia šitai biškį išustriau ir iš tikrųjų čia yra geras upgraidas būtų jau man dabar, nes galėčiau iš originalios vietos, originalių daviklių skaičiuoklių skaičiuot veleno, taip sakant, tą sukimąsi ir tai būtų patikimesnis signalas, bet, nu, realiai mes išsprendėm tas visas problemas, kol kas viskas gerai, signalas tvirtas ir realiai niekur nereik daryti. Ir žiūrėkit, ką mes dar čia turim. Turim originalų NOX sensorių. Tai galėčiau įsukti į originalią vietą NOX sensorių, nu bet vėlgi, aišku, čia man nelabai ką gelbėjo už tai, kad šito NOX sensoriaus neaiškiai kokia būtų reikalinga kalibracija, taigi aš jo negalėčiau pajungti ant to būtent, kur nusipirkau indikatoriaus ir, nu žodžiu, nesvarbu, bet esmėtame, kad jo. Čia realiai žodžiu, jisai buvę su dujom, tas nekompresijos, o kažkas ten su jo nestebuklingai dirbo, tai neaišku, gali būti čia visokių reikalų su jo blogų ir netokių blogų, bet vienu žodžiu, iš esmės tai pagrindė pirkau dėl žvaigždės velenėlio, nes bandysim kažką su jo padaryti, nes tos velenėlio žvaigždės žodžiu reguliuojamos brangios yra belie kaip. Tai čia realiai tas variklis man pigiau kainavo negu vien žvaigždę nusipirkti reguliuojamą. Tai bandysim perdaryti šitą žvaigždę, arba dar yra čia toks bairis, kurį parodysiu tuoj, kad yra 4E variklis, yra 5E. Tai 5E yra 1,5 litro, man atrodo, tas variklis ten. Gaunasi šiek tiek litražas didesnis, ten velenėliai gal kažko skiriasi dar. Žodžiu, minimaliai skiriasi, iš esmės neatskirsi. Ir ta žvaigždė velenėlio, jinai yra tinka abiem varikliam, bet yra skirtingos vietos špilkutėj, taip sakant, vienam taip užsideda, kitam taip užsideda, ir vien žodžiu, esmė, kad jeigu pažiūrėsim, kad tarkim man 5E, jeigu žymos uždėjus, jeigu man bus viskas čiki, tai tada gal nereiks man reguliuojamų žvaigždės, tik tai užmės taip ir viskas. Kitas dar juokingas dalykas, šitą variklį, visą cielą variklį, nu, aišku, nurengtą, bet jisai cielas yra čia, čia prasme, gali paimti. Ir pakiavo. Nešt vienas kartą. Variklį. Vat tuo 1,3 ir gerai. Ar čia be to špižinis blokas, ne aliuminis. Taigi galim šiek tiek girdėti, kad voštoj panašu, kad biški padegę yra dviejų cilindrų. Štai kad va vieno, pavyzdžiui, nu žiūrim šito kaip. Man girdėjom, kad šnypštė per išmetimo pusę, ne, per įsirbimo pusę, reiškia įsirbimo voštojas nesandarus. Toliau žiūrim kitas taktas. Girdėjom, kad per išmetimo pusę šnypštė, reiškia išmetimo nesandarus kažkuris cilindras. Toliau gerai, vos girdėjom šnipštimą, bet čia realiai normaliai, nu, ta prasme, daugiau, kad neaišku, gal kokie šiukšliai patekus ar kas, bet labai nedaug leidos, šitas normaliai, suprantu, kompresiją turi, ir šitas irgi normaliai. Iš naujo žiūrim čia, šnipščia čia, du cilindrai nieko gero kažkas, nu, bent jau su galvute šnipščia, voštuvai realiai problema nedidelė, tik galva reikia imti. Ir čia neblogai. Ir čia irgi neblogai, šitas realiai geriausiai turėtų daugiausiai kompresijos pagal jausmą. Nu, čia aišku skaičiaus nenusakysiu, bet kad problema yra dviejuose, tai faktas. Nu, bet čia aišku žymiai geriau, negu kad ten žiedai kokį pradegę arba sudėlę gilzės ir ten varo kompresiją. Čia jeigu per voštus, tai čia dažniausiai problema nėra didelį pritrint, arba blogiausiu atveju reikia lizdą tvarkyti. Aišku, gali išbrangt toksai reikalas irgi, jeigu ten įvorys kokios voštų uždėlę ar panašiai. Na, o dabar pasistatysim man degimo taškų. Išsisuksim žvakę, pažiūrėsim, kur, kada čia tas pirmas cilindras viršui. Eik tu savo, kažkas buvo sudėjęs dviejų kontaktų žvakės, šustresnės negu reikia. Čia realiai to šustrumo neaišku, kiek čia yra, bet esmė, kad tokios nepriklauso. Čia gal ale dujinės žvakės buvo sudėję, nes sakė, kad dujos buvo. Ai, beje, dar vienas dalykas. Taigi čia yra voštuvai reguliuojasi tom šaibom ir čia ne hidrokompensatoriai. Tai gali būti, kad tie, kur voštuvai praleidžia,
Tai kad šiaip, to prasme, kaip ir ten viskas gerai, nu aišku, jokios naudos, kad jie praleidžia ir variklis dirba, tai ten tik tai pradega labai, to prasme, sėkmingai pradega voštuvų ten tos visi lizdai ir panašiai, bet gali būt, kad vien tarpelius sureguliavus, nu to prasme, kad užspausti yra voštuvai. Ir dėl to jis neturi kompresijos, tiksliau dėl to meta per voštuvus. Tai gali būt, kad čia iš vis easy fixas būtų. Bet aišku, jeigu gerai padaryti, reiktų pritrinti jau būtinai tuos, nes jau kai pro šoną varė, tai ir to sprogimo metu degantis oras, tavrasis mišinys, viskas ten skverbėsi per tuos tarpelius, nu neuždarytą voštuvą ir smagiai gadinasi voštuvo lizdas. Nes, nu, tiesiog jį pradegint gali visiškai nepataisomai. Nu, gali būti čia taip, kad ir yra iš tikrųjų, bet čia tik išardžius sužinosi. Nu, sukam į priekį. Matom, kyla rodiklį. Ir jau nelabai kyla. Taip, pradėjo kristi, reiškia atgal šiek tiek. Taip, reikia mums surast, kur yra pati aukščiausia vieta tos rodiklis. Čia realiai jau mes ant TDC brūžinam. Va čia. Ir tada mes matome, kad čia eina viskas sutampa su taškiuku, kuris yra ten. Būtent ant 4E variklis čia šitas. Ir ten keurai matosi taškiukas. Tai reiškia, mums reikia žiūrėti tą taškiuką ir čia yra mietkos. Tai ši čia realiai mietka, kaip mes galim jau dabar suprasti, kad tas pimpukas žiūri į šitą kampuką. Ir čia žodžiu veleno mietka gaunasi. O čia velenėlio. Tai dabar ką mes darysim, ką mes numesim diržą. Atsuksim velenėlį už tą škyvą, paliksim velenėlį toj vietoje ir pabandysim ant 5E padėti. Ir žiūrėt, kur atsistoja jisai. Atsilaisvinam įtempėjų guoliuksą. Ava! Atsilaisvinam. Ir čia dabar šitas įtempėjas labai primityvus. Tai yra atsilaisvinį šitą guoliuką. Ir tada šitas piruokliai padaro bazinį įtempimą diržų. Tai taip sakant, kai čia atsilaisvinta, spiruoklį įkabinta, tai mes tiesiog primeržiam ir diržas įtemptas taip, kaip turi būti įtemptas. Tai aišku, reikia tik prasukti kelis kart variklį ir šitoje vietoje turi nebūti laisvas diržas. Nes jeigu laisvas, tai tada reiškia, čia dalinėris neleidžia įtempti irgi normaliai. Nu žodžiu. Bet esmė, kad dabar atleidom varščiuką, tada nuspaudžiam įtempėją iki pat galo, kad jisai temtų tą spiruoklį ir dabar vėl užveržiam. Principe lygiai taip pat ir E30, pavyzdžiui, variklio to M20 lygiai taip pat irgi diržas įsitempė. Dabar čia biškį šiek tiek spustenam, kad atsiplaiduotų abiejose šonuose. Ir tada nuimam dirželį. Čia labai fainas žiūriu mokomasis šitas variklis bus. Parodysiu, kaip uždėti diržą, teisingai supranti. Tai va, čia supranti, numetam tą diržą ir dabar įsivaizduojam, kad reikia uždėti mum diržą. Tai žiūrim, kad velenas turi būti mietkutė, supranti viską, čia nepabėgo biškį, va čia pasižymėjo mes dar prieš nuimant. Čia vėlgi mes žinom, kad yra velenėlis ten ant to taško, tai viskas ten taip ir stovi, kiek aš matau. Tada pasiėmė diržą ir pradedi dėti nuo tos vietos, ne nuo tos pusės, kur įtempėjas yra, bet nuo anos pusės, nes šitoj pusėje vyksta įtempimas, o šitoj pusėje vyksta degimos, nu, taip sakant, degimas gaudosi laikosi viskas čia. Čia yra svarbioji pusė, o įtempimo tai ten tik tai įtempia tiesiog, kad netabulotų diržas. Tai vienu žodžiu pradedam nuo velenų. Vanden šitą tepalus ir blys nesvarbu, kaip jisai statosi, tai šiuo atveju čia nieko nereikia daugiau statyti, tik tai veleną ir velenėlį. Tai labai easy yra. Užsimetam čia taip. Užsimetam per tepalų siurblį, tada per šitą parazitinį guoliuką. Ir čia dabar taip prisimetam taip. Čia galim prisilaikyti su pirštu. Aišku, čia dažnai nelabai yra prieimo, bet kai yra, tai galim prisilaikyti. Ir dabar čia šitą pusę reikia įtempti. Ir kai čia įtemptas, ir gražiai viskas dėtis. Kai čia įtempta, tai reiškia, turi ir ši čia atsigultų iš karto labai gražiai į velenėlį diržas, jeigu visos mietkos puikiai sustatytos.
Tai mes taip ir dedam, tada čia jau pasigavom, čia nepabėgs, biškį galim atsitraukti, kol visas diržas neuždėtas yra. Šiek tiek irgi, kad nebūtų taip įtempta. Ir taip mes keliaujam visą diržą užmesti. Štai. Ir viskas. Pagimas pagautas. Čia galim spustelti įtempimų pusėje, kad šitie degimų pusėje atsistotų viskas kaip reikia. Tada pažiūrim, čia mietka sutampa, viskas, degimas pastatytas. Čia dabar šiuo atveju atleidžiam įtempėją, įtempėjas įtempia diržą, kiek reikia. Tada dar galim biškį, šiek tiek darėme pasukti pagal laikrodžio rodiklę, kad įsitemptų čia šitą pusę normaliai. Irgi reikia, kad ne per daug, čia toks biškį pažaidimo reikalas yra, bet smėtame, kad ir veržiam į tempėją ir viskas. Na, o dabar vėl nuimam diržą, nes mums nereikia to daryti. Mums nereikia statyti degimų. Ir dabar iš tikrųjų, ką man reiks ant starleto pažiūrėti, tai kiek mes turim laisvės, kiek laipsnių gali pasisukti velinėlis, kol voštuoj pradeda kabinti stūmoklis. Na, man dabar reikia šitą dalyką susižiūrėti. Reikia pasistatyti velinę, aišku, pačiam viršui. Ir dabar velenėlį bandysim sukioti iš šonų, žiūrėsim, kiek čia laipsnių mes galim jį pankstinti arba pavėlinti. Nes man reikia ant starleto neteisingai degimą, taip sakant, pastatyti, kad išlošt galios aukštai sukės. Man reikia realiai pavėlinti degimą. Tai žiūrim, kas gaunasi pavėlinti degimą, ką reiškia. Tai reiškia tai, variklis sukasi į šitą pusę, aišku, galimas ir velenėlis. Pagal laikrodžio rodiklę yra variklių, kurio atvirkščiai sukasi. Tai reiškia, reikia ir tempėjas būna jau kitoj pusėje, reikia nuo šitos pusės degimą pradės atyti. Žodžiu, bet esmė, kad šitas sukasi pagal laikrodžio rodiklę, taip kaip daugelis variklių. Ir jeigu pavėlint degimą, pavėlint velenėlį, kad voštuvai atsidarytų vėliau, tai mums reikia pasukti velenėlį prieš laikrodžio rodiklę. Tai reiškia, mes dabar vėlinam degimą. Tarkim, jeigu per vieną dantį permestumėm atgal, tada būtų pavėlintas degimas. Arba pankstinam degimą. Nu ir pažiūrim, kiek čia mes galim vėlinti. Ką rimtai nekabina? Aik tu grunt. Jeigu va šitai va gali sukt, jau nekabina. Jeigu aš šitaip gali prasukti velenėlį, tada, kai yra cilindras kažkuris ar kažkurie cilindrai viršui, ta prasme, šiuo atveju yra pirmas ir ketvirtas viršui, ir sukant velenėlį, jeigu aš šitai va nekabina voštuvų, tai reiškia, kad jūs turite tą variklį, kuriam nutrūkus diržui paskirstymu, nieko neatsitiks tam varikliui. Ta prasme, neužlankstys voštuvų, nes jų tiesiog nesiekia, kaip mes galim matyti. Voštuvė atsidarinėja ir nesiekia stumoklių. Čia yra, sakykime, pasaka tiem žmonėm, kas nenori diržų keisti. Arba, žodžiu, galvoja, nekeisiu, galas laikys. Nes jeigu nutruks, tai kas paimu už tada diržą ir toliau važiuoja. Tai vienas žodžiu jo, reiškia, kad starleto aš galiu ankstinti arba vėlinti degimą 300 šiam laipsniui. Aišku, kad taip nesiekia, tai dar nereiškia, kad aukštais sūkiais nepasivys stumoklis voštuvų arba atvirkščiai. Bet greičiausiai nepasivys, nes pas manęs spyruoklis yra stipresnės sudėtos. Na ir ką, matome ant velenėlio, kad yra šplintukas. Mes, kadangi mūsų 4 variklis, turim dėti ant 4E. Bet kas nutiktų, jei mes uždėtumėm ant 5E? Tai čia mietka atsistoja ten pat. Man nesvarbu, kuris dantis yra, man tik svarbu, kad dabar velenėlis nepasisuktų ir aš tik tai paimčiau ir perdėčiau ant kito, nes dabar važiūrį grįna į dantuką, o jeigu mes uždėjom ant 5E, o, tai dabar nežiūrį į dantuką, dabar gaunasi, kad, palauk, gaunasi, kad pasiankstintų, man atrodo, jeigu taip uždėčiau. Reikia iš tikrųjų pasiskaičiuoti, kiek čia yra laipsnių. Ta prasme, kiek laipsnių yra, tarkim, per vieną dantį. Tai susiskaičiuosim dantukus visus ir išsivesim, žodžiu, matematinę formulę, supranti, kiek dantukas yra laipsnių. T
Tai turim 42 dantis, 360 dalint 42, tai gaunasi 8,57, man atrodo, tai yra laipsniai. Reiškia, vienas per vieną dantį yra 8,57 laipsnių. O mes čia dabar taip, ką mes čia dabar turim? Jeigu perdedame ant 5E ir uždedam diržą, tai aišku, pasisuka, pasitaiso, taip sakant, žvaigždė ten kaip, taip kaip reikia ir gaunasi, kad arba pasenksina degimas per 1,6 laipsnio, kas mums netinka, nes pasenkstina, arba galim permest dančių per vieną atgal, tada gaunasi, kad pasivėlina per 6,4 laipsnių, kas yra mums per daug. Taigi turime panašu, kad smagių žinių su tuo vėlinėliu pavyko čia žodžiu taip surekst. Dar iš tikrųjų nesusimatavau, koks rezultatas galutinis, bet panašu pagal apskaičiavimus, kad turėtų būti ledas, tiesiog uoga. Dabar mes ten palyginom, kaip performance, ten tie vėlinėliai yra visokiai ir panašiai, ir pagal kitas yra nas pašinas ir panašiai. Ir esmėtėme, kad bet kokiu atveju mums reikėtų pavėlint įsirbimo vėlinėlį ir šiek tiek tuką dar neprūšal būtų paankstinti išmetimą. Tai ir kaip tik toks variantas čia dabar ir gaunasi. Finalę žodžiu, permetėm per vieną dantį šitą žodžiu, nu, tarp vėlinėlių. Čia gaunasi 8 laipsniai skirtumas, tai yra tikrai nemažai, bet finalė gausis, kad įsirbimas pasivėlins per 6,5 laipsnių grubiai, o išmetimas pasiankstins per 1,6 laipsnių. Jo, 1,5 tiksliau. Nu, taip grubiai žiūriu, čia viską skaičiavom, kai kažkai manoma tiksliau. Performance application high revving engine. Dabar dar susimatuosim tas fazes, ar tikrai kaip mes ten apskaičiavom, taip ir atsidarinėja dabar tie vožtuvai. Paskaičiavom ir viskas gaunasi ne taip fainai, kaip čia žodžiu įsivaizduoju už tai, kad paprastas dalykas. Velenas apsisuko 2 kartus, velenėlį apsisuko 1 kartą. Tai reiškia, jeigu per 8 laipsnius, per 9 laipsnius per vieną dantuką, tai realiai yra per 18 laipsnių. Tai už tai gaunasi dabar biškį žiauresnis variantas toksai. Išmetimas gavusi idealiai ant to, taip sakant, 5E pastačios išmetimas šiek tiek pasiankstino, žodžiu, viskas ten fazės zeba tiesiog, bet įsirbimas, tai, nu, jisai yra per vėlyvas dabar. Pagal, žodžiu, visus tos reikalus, ką įsiaiškinėmės čia. Taigi, manau, vis tiek reikės dabar daryti tą modą numeris 2. Taip sakant, nu, jau kur reikia biškį ir pamodinti, ne šiaip permest tik tai per dantį. Tai jau iš tikrųjų buvom, jau šitą žvaigždutę nupresavę, jinai nusipresuoja nuo vėlenėlių. Yra ten šplintas toksai, kur, taip sakant, išsicentruoja ant jo ir užsipresuoja. Tai vienu žodžiu reikės nupresuot, padildavot biškį šplintą ir užpresuot vėl vos vos paankstintą reikalą. Ir gaunasi, nu, šitas išmetimo vėlenėlis stovės taip, kaip ir stovi, bet pankstinus šitą žvaigždę šiek tiek, pasiankstins įsirbimo vėlenėlis, nes šita žvaigždė reguliuoja įsirbimo vėlenėlį, būtent. Nai, nu, tam jinai ir skirta, kad jinai suktų tą įsirbimo vėlenėlį. Tai pankstinus, pasiankstins įsirbimą šiek tiek ir tada vėl atsistos, nu, tiksliau, ne vėl atsistos, o atsistos ten, kur reikia. Nu, bent jau išmetimo dabar atsistojo maždaug taip, kaip ir yra idealu. O įsirbimo reikia padaryti, kad pasimodintų. Nu, vis tiek išmetimo reikia vėlenėlį modinti, tik tai, kad jį pamodinus pasikeis reikalai su įsirbimu. Nu, to mums reikia. Iš esmės, tai spėliojimo būdas čia būtų gerai, kad čia galėtum užmesti tik tai reguliuojamą žvaigždę. Vieną pareguliuoja, kitą pareguliuoja ant dino stendo užsivaręs. Pažiūri, kaip čia geriausia, bet čia reikia, žodžiu, sureguliuoti iš pirmo karto, nes aš čia tikrai nežadu lysti atgal ir presuot žvaigždžių ant dino stendo užvažiavęs.
tai turbūt važiuosim mapint, čia toks bus biški vėlyvas mapinimas, taip sakant, vėlyvo vakaro. Bet, nu, šiaip nežinau, esmė, kad apsivertęs šitas mūsų daktaras darbais. Ir nežinau, žiūrėsim, jeigu ne šiandien, tai kitą dieną, bet esmė, kad galbūt šiandien. Taigi, kaip tik pats laikas yra palinkėti man, arba labiau gal Starletui, tai tvirtų švaistiklių vėlgi. Ir kad atlaikytų, ir kad paskui ir laikytų. Tai, taip sakant, nu, svarbiausia, kad jisai pats jaustųsi, kad, nu, tvarkingai, supranti, viską dirba, nereikia čia jokių prievartavimų. Svarbiausia, kad jam pačiam patiktų. Reiškia, jeigu šitą, supranti, praeis atranką Starletas, tai tada jau viskas kaip ir, reiškia, viskas ok. Ir beliks užbaigt ant stendo. Pasijungiam čia tą detonacinį ten, ant panelės prisiklijavom, laidukas čia eina labai smagiai. Žodžiu, aš pasiruošęs, o kaip Starletas, tai pažiūrėsim. Biskutį reikia, kad jau sėstačiau kažkaip tais, nežinau.